Leiskite pavedžioti jūsų šunį. Sako, kad visi geri žmonės mėgsta šunis. Aš ne visai geras. Bet mėgstu šunis. Labai, labai. Jei jūs neturite laiko pasivaikščioti su savo šunimi, paprašykite ir parašykit man raštelį ir viskas bus gerai. Kiekvieną rytą gaunu kelis tokius raštelius. Bet labiausiai man patinka citrina. Nes jis neturi nei šeimininko, nei namų. Mokykloje man ne visada sekasi. Per pamokas aš visada galvoju apie šunis, kurie vieni kamuojasi namie ir laukia, kol aš jų ateisiu. Kartą aš taip prisivaikščiau, kad užmigau per pamoką. Ir man prisisapnavo citrina. Šaunuolis, jis mane pažadėjo, mokytoja paklausė. Ką sapnavai? Citrina. Kokia citrina, nustebo mokytoja. Ta akimirka suskambo skambutis ir aš nubėgau. Nusprendžiau šunim surengti pamoką, išdėstyti jiems šunų mokslą. Sėdėti, komandavau aš. Gulėti, komandavau aš. Ir staiga atsirado katinas. Aš pasakiau fu. Ir šunis pasakė fu, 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 fu. Bet katinas viskas sugadino. Aš atsiminiau, kad turiu dar kelis raštelius. Štai kažkas manęs prašo pasivaikščioti su Pūkiu. Bet vietoj Pūkio man davė tris kūdikius. Vaikščiok tik atsargiai. Trauktis nebuvo kur. Greitai kūdikiai pakėlė tokį triukšmą, kad nežinojau, ką daryti. Ir staiga atsirado mano ištikimasis citrina. Pasirodo, kad citrina – puiki auklė. Paskui atėjo jų mama. Kažkodėl aš ir citrina jai nepatikome. Ir ji nusivežė savo mažylius. Atnešiau citrinai pusryčius. Valgyk citriną. Šiandien vėl davė sumuštinių, o aš jų visiškai nemėgstu.
Staiga bėgo pukutis. Nebuvo laiko sėdėti. Iki ryto, citrina. Iki pusryčių, atsakė citrina. Netikėtai ėmė pūsti vėjas ir nutraukė mano kepurę. Aš iš karto sukomodavau pūkiui, atnešk man. Šią komandą išgirdo ir kiti mano pažįstami šunys. Atnešti, atnešti, atnešti. Galiausiai mano draugas Ruslanas grąžino man kepurę ir pūkį. Visi draugai susirinko prie manęs ir tada atėjo mokytoja. Jis susipažino su citrina, jis jai palaižė ranką ir užkariavo jos širdį. Ar galiu paimti vieną raštelį, paklausė mokytoja. Prašom, štai čia buvo paskutinis jo vardas. Bobka. Ir mokytoja nuėjo tuo adresu. O citrina? Na, mano citrina nuėjo paskui ją. O aš pastebėjau, kad pūkis susižalojo letiną. Reikėjo jį nunešti pas veterinarą. Gydykloje nieko nebuvo. Išskyrus dėdulę su krepšiu. Jūs paskutinis, paklausiau. Jis taiga iš krepšio išlindo didelė kobra. Aš staigiai užsiropščiau ant spintos. Ten suradau paskutinį eilėje. O tuo metu mokytoja atėjo į namus, kur gyveno Bobka. Duris atidarė žmogus, apsirengęs cirko artisto uniformą. Aš atėjau pasivaikščioti su Bobka, pasakė mokytoja. Į lauką nereikia eiti, pasivaikščioti po būtą, pasakė Bobko šeimininkas. Dresuotojas dingo, o mokytoja ėmė ieškoti Bobkos. Ir surado jį. Cirkas. Atėjo vakaras, aš sėdau ruošti pamokų, o mokytoja cirko artisto virtuvėje adresavo Bobką. Tai buvo cirkas. Nesikuprink, Bobka. Netarškėk šaukšto. Neskubėk. Aš jau miegojau, tuo tarpu mokytoja vis dar tikrino sąsiuvinius, o Bobka jai padėjo. O laukėjos laukė citrina. Jis džiaugsmingai ėmė vizginti uodegą ir jie drauge ėmė eiti. O kitą dieną mokytoja lentoje kreida užrašė. Aš myliu šunis. Aš taip aiktelėjau iš nuostabos. Tada mokytoja vėl užrašė. Aš turiu šunį. Jo vardas citrina. Ir aš viską supratau. Jei jūs neturite laiko pasivaikščioti su savo šunimi, pasakykit man ir viskas bus gerai.